Turiu draugų, bendražygių, nors ne visada mūsų idėjos ir mintis sutampa dėl kai kurių dalykų ir kai kurių klausimų. Kaip pavyzdžiui, dėl peticijų ir visokių parašų rinkimų, kuriais aš netikiu, kad tai veiksmingos priemonės, kaip ir netikiu, net ką ten netikiu, aš tiesiog žinau, kad tai neveiksmingos priemonės. Nes konstitucija neveikia, referendumai neveikia, rinkimai neveikia, atviri kreipimaisi neveikia. Tai ir tie parašai ir jų rinkimai neveiks, ką atvirai ir deklaravo ten. O Čmilytė ir jos aplinka. Bet kas keiščiausia, mane nustebino tokio Zigmuko, ale spaudos konferencija ar interviu, kaip čia dabar bepavadinsi, kuris mėgsta apie save kalbėti trečiojų asmenių, o tai jau kai ką reiškia. Ir toks jausmas, kad jis bekalbėdamas ten su savo to, kurį šnekina, greičiausiai tiki, kad tai gali suveikti ir labai bijo. O kuo jis bijo, čia jau yra atskiras klausimas. Ir kodėl bijo, čia dar atskiresnis klausimas. Tai vat, mėlėjai, savo galvą ir pagalvokit. Kas čia ir ką atstovauja? Kas už ką moka? Ar čia, neprastupinėjimas tas principas skaldyk ir valdyk? Man iš pradžių buvo susidaręs toks vaizdelis, kad Zigmuką kamuoja kažkoks dėmesio trūkumo sindromas arba kaip blogai, kad aš ne pirmas, vat mane nusvarbino. Na, žinoma, jūs galite nekreipdėmėsi į mano šito subjektyvius pezalus, aš irgi nesvarbus ir svarbiausius nesiveržiu. Tai yra tik mano subjektyvus pastebėjimas. Taigi, dienos klausimas. Kam bijoti to, kas nesuveiks? Ir antras dienos klausimas. Kam dirba Zigmukas?